Sveikas, Audriu. Sveiks, Algi. Sveiki visi. Su naujais metais. Jo, pirma laida šiame. Taip. Ok, jo, visi pritarė. Ir su supranti šitų neteisingų stačiatikių kalėdom. Kur Jėzus pachaltūrino gimt. Ne, viskas gerai, tik tai jie kalendorių savo susipainiojo. Dabar teisingi stačiatikiai švenčia kaip ir mes. Ir tame tarpe tie, tai iš tikrųjų yra istorinis ryškis. Ukraina, ne? Ne vien Ukraina. Šiaip jau ir Konstantinopolio patriarchatas, kuris yra pats vyriausias iš visų, ir kuris iš esmės reguliuojantis yra visų stačiatikių bažnyčių gyvenimą. Sakau, hatit vupendriu su splachim kalendariu? Ai, nu, iš esmės yra palikta apsispręsti pačioms bažnyčioms, bet iš esmės vat, tie, kurie priima Konstantinopolio patriarchato globą, tai tarp graikai, rumūnai, man atrodo, žinai, dėl to aš bijau garantuoti. Kartvelai turėtų būti irgi? Nežinau. Ne, jie pravoslavai, tai šiandien. Ne, tai ne, aš turiu galvoju, kad, ja, aš nežinau, kad pagal kurį kalendorių jie gyvena, žinai. Bet faktas tas, kad vat šią savaitę, jeigu aš neklystu, Lietuvoje buvo įsteigta Lietuvos stačiatikių bažnyčia pavaldi Konstantinopolio patriarchui. Aš dabar bijau sumeluoti, bet man atrodo, kad tai yra įvykis, kur kažkas panašaus buvo tik tai prieš 500 ar 600 metų. Nes nu, čia aš galiu suklysti, žinok. Bet faktas tas supranti, kad po visų karų ir padalyjimų mūsų bažnyčia tapo pavaldi Maskvos patriarchatui, galvoju, pravoslavų bažnyčia, kuri buvo. O tai visą laiką buvo, žinai, po Maskvos patriarchatų, kaip ir Ukrainos tenai, kaip ir dar kitų. Tarkim, pavyzdžiui, estai, kada atsiskyrė nuo Sovietų Sąjungos, jie labai greitai pervedė savo stačiatikius į Konstantinopolio pavaldumą. Pas mus, gal todėl, kad pas mus tų stačiatikų nelabai daug, gal todėl, kad mūsų politikai yra šiaip jau obliai. Niekas apie tai nebuvo susimasęs iki vačių laikų, kai prisiminė numirvis perst. Jo, bet vat kada prasidėjo jau atvira Rusijos agresija prieš Ukrainą ir berods šeši kunigai turiu galvoje stačiatikių bažnyčių, iš pavardžių tai lietuviai ir ukrainiečiai, aš taip spėjau, tai kilme. Jie atsisakė per mišes minėti gerų žodžių visos Rusijos patriarchą Kirilą. Nes, nu, tai yra tas kanonas, kad reikia, kad mes meldžiamės už žinai. Vat kadangi Kirilas parėmė karą prieš Ukrainą, jis atsisakė jį minėti, tada juos štai jau lietuviška stačiatikų bažnyčia, kuri yra po Maskva, juos atskyrė nuo bažnyčios. Tada jie kreipėsi į Konstantinopolį. Ir Konstantinopolio patriarchas taip pamažu, tiesąkant, kaip bažnyčiai, tai kosminių greičių. Nes, žinai, 3 metai bažnyčiai, tai kuris skaičiuoja 2000 metų, nu pats supranti, ką tai reiškia. Ir apsisteigė, supranti, buvo atvažiavęs, supranti, visuotinis stačiatikų patriarchas Kirilas, Bartolomiejus, va. Bartolomiejus, supranti, įsteigė, pasimeldė, žinai. Normalėjus. Klausyk, prieš tau perinant tą, ką tu prošęs, kad jau užvedai mane dėl rusiškų mokyklų, ką tu galvoji? Aš galvoju, kad jas reikėjo panaikinti labai seniai. Ta mes žinom, tai puikiausiai. Aš pasakysiu pirmas, ką aš galvoju. Aš galvoju, kad jas reikia naikinti dabar, bet reikia tą daryti gudriai. Tai yra tie, kurie jau įstojo ir pradeda mokytis, tai yra kad ir ten ketvirtokai ar pirmokai, tai jie turi baigti mokslus, taip. Tarsi gradualinis perėjimas. Algi, žinok, aš tikrai dabar tau nepasakysiu ir nesugalvosiu, kaip tai turėtų būti daroma. Bet faktas tas, kad mes ir taip jau siaubingai užtempėm. Taip. Jeigu dabar tie ketvirtokai ir penktokai dar atsimokys 6 metų toj toksiškoj terpiai. Taip, ir aš šitoj vietoj dar įsiterpsiu, dar ką aš daryčiau, aš būtinas monitoringas kiekvienos pamokos. Tai yra įrašai. O
kas jos darys ir kas jos peržiūrinės? Pagal skundą, kas jos darys, pastatai kamerą. Tvarkoj. Aišku, čia bus reikimo, kad čia 1984, kad čia orvelizmas ir pasakai, bet pačiai mokyklai bus saugiau narkotikų požiūrių platinimo ir peržiūrės tą medžiagą, kuri... Algi, kas fiziškai tą darys? Nu, fiziškai darys policija tada, kai gaus skundą. Kas? Algi, tu įsivaizduoji, kad šiek, mūsų policija, na. Kuri apskritai neturi žmonių, kurie važiuotų į normalius iškvietimus, na. Dabar turės sėdėti ir peržiūrėti pamokas. Tai reikia. Sekundėlė, ir policininkas tai kas... turės priimti politinį sprendimą dėl pamokos turinio. Ir palauk, aš dar kartą sakau, tada tik tai, kai bus gautas pranešimas ar zajava. Ir tada, ir be abejo policija, yra didžiulė problema, trūksta kadrų, todėl tą problemą irgi reikia spręsti. Algi, karas ant nosi. Šitas dalykas gali būti paskirtas bet kam išskyrus policiją. Gerai, prokuratūra, VSD. Ne. VSD irgi, kadangi tai negerai skamba, tai turėtų būti padalinys prie švietimo ministerijos. Okay. Audriau, nesvarbu, čia detalės. Algi, tai yra labai svarbu. Policija negali priimti politinio sprendimo. Tai būtent švietimo ministras, kaip pavyzdys, švietimo ministras, turėtų paskirti būtent politinius darbuotojus, nes mes žinom, kad... Skamba baisiai politrukai. Ne, teisingai politrukai. Okay. Bet kiekvienas ministras, jisai turi dalį savo komandos, kurie vadinasi politinio arba asmeninio pasitikėjimo valstybės tarnautojai. Mm-hmm. Kur būtent politinio arba asmeninio. Taip. Jie nėra šitie karjeros valstybės tarnautojai, kurie turi vykdyti tik tai, kas parašyta jo pareigybinių instrukcijų. Šitie, būdami ministro politiniais įgaliotiniais, turi politinio sprendimo laisvę. Tas klausimas, ar jie nori ją prisiimti, bet jie turi ją. Ir štai tokie vat, ministro įgaliotiniai, vat ir gali tik tai spręsti, supranti, apie pamokų turinį, nes klausyki, nu, dabar tu įsivaizduok, koks policininkas gali spręsti apie pamokos turinį. Čia iš vis yra absurdas. Palauk. Ir saugumėtis negali. Palauk, turbūt, jeigu pamokos metu mokytojas sako dalykus, kurie yra iš, kaip pažiūrėjau, tautinės nesantaikos kurstumas, tai policininkų jau turi užtekti kvalifikacijos tuo užsiimti. Gerai, žiūrėk, detalės. Kas... Ne, Algi. Aš kalbu apie monitoringo principas. Ne. Aš tą turiu menį. Kas jį ten įgyvendins, kaip jis veikščia kitą kalbą? Algi, žiūrėk, būtent apie dalyką ir labai norėjau pašnekėti šiandieną. Nu, okay. O, kad apie tai, kad mes turime problemą, labai didelę problemą su, pavadinkim taip, reiškiniu, mhm. arba reiškiniais. Mhm. Kada asmuo... Taip. Kartais Lietuvos pilietis, kartais jis jau gyvenantis Lietuvoje, kartais jis jau pravažiuojantis per Lietuvą, savo veiksmais, apranga, mašinos papuošimais, kitais dalykais, akivaizdžiai rodo arba antivalstybinį elgesį, arba niekinantį požiūrį į Lietuvą, arba rusišką šovinizmą Lietuvos adresu. Mhm. Kaip pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, nes tai tiesiog daugelis žinos, nes tai vaikščiojo keletą metų per Facebook'o nuotrauką, važinėdavo periodiškai iš Kaliningrado, aš taip suprantu, per Lietuvą, aš nežinau, gal į Latviją, gal į Baltarusiją, supranti, fūrą, mhm. kurios visa galinė dalis buvo pabošta sovietinio oro desanto emblema. Gražiai nudažyti ten, žinai. Pagarsėjęs dalykas. Jo, būtent. Ir va, supranti, yra paprastas klausimas. Ką su juo daryti? Aš nekart sakiau, kad reikia priimti informacinio karo įstatymą. Bet matai, čia vat visas tas dalykas yra, ką mes beje praeitų kalbėjom, kad tu negali surašyti smulkiai instrukcijos, ką daryti, o policininkas ar kelių policininkas, kas ten dar daugiau gali pamatyti, jisai be aiškios instrukcijos sprendimo nepriminės pats. Tai reikia prašyti aiškią instrukciją. Bet dabar supranti, o stovės koksai 22 metų pacanas, mhm. kuris galbūt ir iš tikrųjų net nežinos, ką reiškia šitas dalykas. Mhm. Čia mes, supranti, seniai dreadnautai, žinai, atpažįstam, žinai, vadaveškę, supranti, simbolius. Mhm. A tu manai jaunimėlis pažįsta? Jau tik parašiutukai, lėktuvukai. Taip. Nu, raudono žvaigždutė yra, supranti, bet... Mhm. Kad tai yra, kad tas va, žalias skuduras, kuris čia irgi buvo, žinai, važiavo nuo šitą Ukmergės gatvę, nuo Šeškinės kalno į apačią, iškišęs per langą ranką su vėliava, irgi desantų, tai žalia, tokia šviesiai žalia supranti vėliava, ir joje tenai tie irgi, žinai, visi, nu čia, tai tiesiog žaliai mėlinai.
kaip tas tylo spalvos. Ne, kaip? Turkio tylo. A, jėsų. Bet ne, turkio labai skurdi spalvoms. Nu, esmėte, kad su Rusijos urodė santo vėliavą iškyžęs per langą važiavo. Mhm. Ir dabar mes visi supranėm, kad jisai grubiai išnekant rodo faką Lietuvai. Mhm. Ką dabar su juo daryti? Arba kitas pavyzdys supranti, tarkim, veikėjas, kuris yra... Klausimai, ką su juo daryti, reikia įtraukti tą vasdušinį desantinį vaiską vėliavą ir atributiką į draudžiamų simbolių sąrašą. Gerai. Ir administracinį. Aš tau kitą pavyzdį. Ja. O, yra toksai, Jėzau, kokia pavardė, Milevskis. Mhm. Pamiršau vardą, jisai tipo vietinis, aiškina, kad baigė Sirokomlės gimnaziją kartu su šituo dabar Nausėdos patarėjų Nevirovičium vienoj klasėj. Ta. Nu, jisai, plačiau žinomas kaip šaman, jo, čia jo interneto slapyvardis buvo. Visiškai akivaizdu, atviras, bet, sakau, vatnikas, bet gudrus vatnikas. Mhm. Jisai taip tiesiai, žinai, nerašo, kad šlovė Rusijai supranti, jisai nerašo, kad Vilnio Lietuvą, jisai tipo lenkiškasis nacionalistas, kuris pergyvena dėl to, kaip lietuvisai, žinai, čia užiminėja Vilnių ir neigia lenkiškai supranti paveldą, plus kaip visokiai dėl tame tarp ir Lenkai, kaip jie niekina, žinai, sovietų pergalę prieš nacizmą. Mhm. Jisai ten pasi viskas gudriai padaryta, žinai, jisai ten...